vyskupystė tai tarnystė, o ne garbė. Vyskupo lūpomis kalba Kristus, vyskupo asmenyje Kristus vadovauja bažnyčiai. Kalbėjo popiežius šeštadienio rytą aukodamas šventojo Juozapo šventės mišes, kurių metu konsekravo vyskupais du savo bendradarbius. Apaštališkai nuncijų Pietų Afrikos Respublikoje ir kitose kaimininėse šalyse arkivyskupą Peterį Brianą Velsą ir popiežiškosios religijų dialogo tarybos sekretorių arkivyskupą Migelį Angelį Ajuso Gišot. Popiežius ragino vyskupus ištikimai saugoti ir stropiai vykdyti jiems patikėtus slėpinius, sekti Kristaus gerojo ganytojo pavyzdžių. Atsiminkite, sakė popiežius, kad už kiekvieno rašto, už kiekvieno laiško, kurį gausite, slypi žmogus, turintis vardą ir veidą. Poiché al vescovo compete più il servire che il dominare. Secondo il comandamento del maestro, chi è il più grande tra voi diventi come il più piccolo. Vyskupas pašauktas ne valdyti, bet tarnauti. Pagal mokytojo žodžius, kas vyriausias tarp jūsų, tebūnie tarsi mažiausias. Popiežius ragino ypatingą dėmesį skirti kunigams ir diakonams, kurie yra artimiausi vyskupo bendradarbiai. Būkite artimi visiems žmonėms, ypač kenčiantiems. Visiems žiūrėkite tiesiai į akis, visiems plačiai atverkite širdį. Būkite dėmesingi taip pat ir tiems, kurie nepriklauso Kristaus kaimeniai. Naujų vyskupų konsekravimo mišių metu sakytoje homilijoje paminėtas taip pat meilės ryšys, kuris kiekvieną vyskupą susieja su popiežiumi ir visa vyskupų kolegija. Sekdami Kristumi, esate pašaukti sekti jo duotų tarnystės pavyzdžių. Visada skelbkite Dievo žodį tinkamu ir netinkamu laiku. Neužmirškite, kad pagrindinė vyskupo pareiga – tai pareiga melstis. Jei vyskupas nesimeldžia, jis yra bejėgis.